Dirbtinis intelektas. Nors jis vis intensyviau veikia mūsų kasdienybę, vis dar vargstame bandydami suprasti ne tik kas tai yra, bet ir kaip teisingai su tuo gyventi. Kaip aš jį suvokiu, tai labai paprastai, tai yra bet kokia sistema, net nebūtinai elektroninė, kuri geba autonomiškai daryti sprendimus. Visos tos didžiosios aplikacijos kaip Netflix, kaip YouTube, kaip Spotify'us, visi jie tiesiog ten yra pilna dirbtinio intelekto. Ir mums atrodo, kad čia yra viskas greitai vyksta, čia paspaudžiu, ten nusikrauna, bet ten po kapoto, kaip sakant, vyksta dideli procesai. Toj bendriniai kalboje aš pastebiu, kad žmonės ir aš pats tų ribų labai nejaučia, kur yra robotas be jokio dirbtinio intelekto, kur yra tikrai gudri dirbtinio intelekto sistema. Bet ką turėtų žmonės įsisąmonint, kad mes dabar esam tiesiog apsupti dirbtinio intelekto, kuris yra labai taip silpnai reguliuojamas, bent jau Europos Sąjungoje. Ir metam bėgant, tos technologijos pinga, kompiuteriai stiprus irgi pinga, tai į visą šitą dirbtinio intelekto sprendimų rinką gali įsitraukti vis daugiau ir daugiau žmonių. Kaip reikėtų įstatymais reguliuoti dirbtinį intelektą? Apie tai pastaraisiais metais kalbama vis dažniau, ypatingai Europos Sąjungos lygiu. Su kiekviena nauja technologinė banga, ar tai būtų radijas, traukinys, ar internetas, ar dabar dirbtinis intelektas, mokslininkai ir teisininkai pasidalina tokias dvi grupės. Ir vieni sako, kad žiūrėkit, esamo teisinio reguliavimo visiškai pakanka, kad tuos visus santykius ir klausimus reguliuotų. Kita grupė sako, kad oi, ne, mums reikia sukurti kažką visiškai naują teisinį reguliavimą. Ką aš geriausiai atsimenu bangą, na, radijos neatsimenu, bet interneto bangą aš puikiai atsimenu. Ir iš tikrųjų dažniausiai tiesa būna kažkur per vidurį. Susitinka šios dvi grupės, kad sukuriama kažkas ir naujo, bet pritaikoma kažkas seno. Nes, visgi tiek pas mokslininkus, tiek pas teisininkus yra tokia prezumpcija ar tokia prielaida, kad dirbtinis intelektas yra šiek tiek daugiau negu įrankis. Ar ne? Daugiau negu plaktukas, daugiau negu kėdė, daugiau negu mašina. Kodėl daugiau? Daugiau dėl to, kad jisai gali sprendimus priimti daugiau arba mažiau savarankiškai ir netiesiogiai priklauso nuo žmogaus, nuo jo kūrėjo, nuo jo valdytų. Jeigu, pavyzdžiui, plaktukas netiesiogiai priklauso, tai žmogaus ranka kala vinį arba kala į galvą, ar ne? Tuo tarpu dirbtinis intelektas tokio tiesioginės priklausomybės, tokio priežastinio ryšio, ne visada yra. Štai dėl to ir kyla tas klausimas, kad gal visgi mums reikia kažkokio naujo teisinio reguliavimo. O kitas punktas irgi labai svarbus, tai kad dirbtinis intelektas, jau kai mes jį įjungiam daryti sprendimus, jisai gali labai greitai paveikti tūkstančių arba netgi milijonų žmonių gyvenimus. Taip kad, užsidėti tam tikrus saugiklius yra labai sveika. Ir vat dėl šitų dviejų pagrindinių priežasčių, aš manau, kad dėl to reikia jį reguliuoti. Pavyzdžių, kai dirbtinio intelekto panaudojimas mažų mažiausiai kelia nuostabą, tik tais daugėja. Turbūt teko girdėti apie tokius atvejus, kai dirbtinis intelektas analizuoja žmonių, norinčių aplikuoti į tam tikrą darbą, gyvenimo aprašymus. Tokį pradinį įvertinimą tų aplikantų padaro, po to aišku žmogus atrenka, bet iš tų turbūt 10 000 iki žmogaus nueina 100. Visus kitus atrušiuoja, kategorizuoja dirbtinio intelekto sistemą. Ir aišku, kad tokiu atveju dirbtinis intelektas priima sprendimą, ar tas žmogus gali pretenduoti į darbą, ar negali pretenduoti į darbą. Ir tai, aišku, labai yra svarbus žmogui klausimas, liečiantis jo gyvenimą. Kitas pavyzdys – asmeninės savybės analizuojantys žaidimai. Tokius vis dažniau naudoja darbuotojų atranką vykdančios didelės kompanijos. Žaidimų kūrėjai žada nuspėti žaidžiančių jų asmenybės tipą, gebėjimą dirbti komandose ir susikaupti, sąžiningumą ir kitas savybės. Tokiu atveju, aišku, reikia užtikrinti, kad tai vyktų skaidriai, sąžiningai, nediskriminuojant ir užtikrinant pirmiausia tų aplikantų teisės, bet šalia ir darbdavio
darbdavio interesus. Tai va štai šitoje vietoje turbūt be reguliavimo mes negalim apsieiti. Nuėjus į, tarkim, bet kokį saloną ir bandant imti įsimokėtiną į kažkokį tai produktą, tai netgi Lietuvoje jau daug kur veikia automatinės sistemos, kurios, na, remiantis į dirbtinių intelektų, mus, na, vienai per kitaip įvertina ir pagal tai pardavėjas mums gali, na, arba duoti įsimokėtinai prekę, arba jos neduoti. Tai vat, jau netgi mūsų parduotuvėse tas vyksta. Šiuo metu Europos komisija, Europos parlamentas ir kitos Europos lygio institucijos bando pasiekti susitarimą dėl dirbtinio intelekto reglamentavimo. Nuo ko prasidėjo Europoje dirbtinio intelekto reguliavimas, turbūt jau sunku ir atsiminti, bet 2017 metais Europos parlamentas išleido tokią studiją, ataskaitą, kurioje apžvelgė problematiką, iškėlė diskusinius klausimus, iškėlė tam tikrus pasiūlymus, na toks vienas labai kontroversiškas pasiūlymas, kad galbūt dirbtiniam intelektui reiktų suteikti atskirą asmenybę, bet tai tik pasiūlymas, tai ne, tikrai nesprendimas, vienas iš diskusinių hipotetinių variantų galimų. Ir šiemet mes turėjome Europos komisijos pasiūlymą dėl būsimo reglamento. O reglamentas Europos Sąjungoje tai yra toks labai konkretus tiesioginio taikymo teisės aktas ir pasiūlymas dėl reglamento, na tai yra tokio teisėkūros starto pradžia. Jau prasidėjo teisėkūra, kur mes turėsime po 2-3 metų bendrą Europos Sąjungos reglamentą dėl dirbtinio intelekto. Labai įdomu. Vien tik reguliuojant ir praeinant daug filtrų prieš tokią sistemą paleidžiant, tai jau mes galim išvengti daug klaidų, tarkim. Mes galim pasakyti, kad veido atpažinimo technologija, tarkim, na, turi 0,05% ten kažkokį tai error rate. Tai vat, ar jums tinka toksai error rate'as, kad vat, iš milijono žmonių ten, tarkim, 50 bus blogai sustabdomi. Tai čia pirmas dalykas. Tada kitas dalykas, na, kas labai svarbu Europos Sąjungoje, tai na, yra ta lygybė, orumas ir tolerancija. Tai yra siekiama išvengti tokių šališkų dirbtinio intelekto sistemų, kurios, tarkim, puikiai veikia ant vienos grupės žmonių, tarkim, baltodžių arba ten vyrų, bet labai blogai veikia ant kitos grupės žmonių. Dirbtinio intelekto šališkumas, kuomet viena ar kita žmonių grupė yra nesąžiningai išskiriama arba biometrinių duomenų panaudojimas, tai yra karštos temos, kurias reglamentavimas neišvengiamai palies. Visokie tokie biometrijos skenuokliai, ten veido, tarkim, nežinau, spaudimo, akių rainelės, tai, na, čia man atrodo, kad labai natūralu, kad turėtų būti reguliuojama ir tos sistemos, na, turėtų būti labai, na, reguliuotojam, turėtų būti labai aiškiai pateikiami visi tikslumai per visas grupės, galbūt vyram geriau veikia, galbūt moterim blogiau veikia, galbūt juododžiam blogiau veikia, negu, tarkim, baltodžiam. Ir iki šiol, kaip sakant, tiesiog didelės bendrovės pardavinėja tas technologijas, tarkim, Londono policijai, pardada, viską sako. Nu, čia tvarkykitės, jeigu kažkas labai jau bus blogai, jeigu neveiks, tai mums skambinkit. Bet, kaip jau sakiau pradžioj, nėra tokio, na, mechanizmo, kad bėgant laikui visi viską stebėtų, tos algoritmus galbūt updateintų ir panašiai. Teikiamame reglamentavimo projekte suderinti visus interesus tikrai nėra lengva. Tai, ko iš dirbtinio intelekto tikisi verslai, organizacijos ir paprasti piliečiai, gali iš esmės skirtis. Turime pripažinti, kad valstybė turbūt na, yra vienas didžiausių rizikos na, faktorių dirbtinio intelekto atveju, nes jinai turi didelę galią, jinai turi didelius finansus, jinai turi, na, sakykime, prievartos aparatą, kuris, na, kaip Kinijos atveju mes matom, galėtų būti panaudotas tikrai labai tokiais nepriimtinais būdais. Kinija yra sukūrusi tokią labai globalią sistemą, kuri kažkokiu būdu, kažkokiais būdais stebi savo gyventojus viešose vietose, tai vaizdo kameromis, jiems mokant kreditinėmis kortelėmis, jiems veikiant kažką internete ir pagal tuos veiksmus, pagal kažkokius algoritmus suteikia jiems kažkokius balus. Ir jeigu žmogus elgiasi taip, kaip valstybė pageidauja, kad jis auktus, jisai gauna teigiamus balus, jeigu kitaip elgiasi, tai jis gauna neigiamus balus ir nuo to bendro akumuliuoto balo priklauso kažkokios teisės ir laisvės. Na, pavyzdžiui, ar tu gali išvažiuoti į užsienį. Kažkokios kitos. Tai iš tikrųjų, na, iš mūsų perspektyvos tai skamba labai, labai baisiai, primena Orvelo romaną ir Europos komisija
šią situaciją, aišku, nori suvaldyti ir nori užkirsti, kad pas mus taip neatsitiktų. Aš kol kas nematau jokių prielaidų, kad Europoje taip galėtų atsitikti. Na, Jungtinės valstijos turi savų niuansų ir savų problemų, bet Kinijos pavyzdys, tai aišku, tikrai neramina. Kol kas planuojama visus dirbtinio intelekto produktus suskirstyti į 3 skirtingo reguliavimo lygius. Pavyzdžiui, įkyrus spamo robotai siuntinėjantys reklamas greičiausiai bus priskirti žemiausiai rizikos kategorijai. Elektroninės komercijos pokalbio robotai tikriausiai priklausytų vidutiniai rizikos grupiai. Reguliavimas labiausiai paveiks aukštos rizikos dirbtinio intelekto sprendimus, kaip pavyzdžiui, kredito ar kitokio reitingo išdavimą, savaeigių automobilių naudojimą. Tai bet kokia technologija, kuri ten automatiškai atpažįsta kažką prie sienos, galbūt dronai, galbūt, na, nežinau, pokyčiai žemėje, jos irgi yra vadinamos high-risk sistemom, tada bet koks prietaisas, kuris naudojamas dirbtinio intelekto sistema, kuri naudojama biometrijoje, tai tarkim, atveidų atpažinimas, galbūt rainelės susitraukimas ir panašiai, ta prasme, ligoninėse, jeigu kažkur veikia jajus, na, tai jisai vadinamas high risku, tada tokios įmonės, kurios vertina kredito riziką, ne tai, kad kredito, bet žmonių ir įmonių rizikas, kaip pats Skorifajus, tai jos irgi pakliūna į high risk AI sistemas, nes, na, argumentuojama yra to, nes tuo, kad mūsų sistemos gali užkirsti kelią žmonių laimiai siekti. Tarkim, žmogus nori kompiuterio ir jisai jo negali gauti, nes tiesiog mūsų sistema sako, kad, nu, sorry, bet tu tikrai bankrutuosi per kitus 12 mėnesių. Ir tada atitinkamos bendrovės, kurios duoda tuos kompiuterius, na, sako, kad, na, atsiprašom, bet Skorify AI jūs pasakė, kad jūs negalite gauti kompiuterį. Tai vat yra privedama prie tokio kaip, na, laimės užkirtimo. Pritarus dirbtinio intelekto reguliavimui, naujovių būtų ir daugiau. Vartotojai privalės žinoti, kad tam tikras sprendimas buvo darytas su dirbtiniu intelektu ir turės būti kažkaip pateikta dirbtinio intelekto sistemų tikslumas. Tai tarkim, labai geras pavyzdys yra dabar su COVID testais. Jeigu atkreipė dėmesį ir esat skaitę tuos lapelius, tai ten visur yra parašyta jautrumas ir tikslumas. Tai precision ir recall angliškai. Tai, kaip sakant, ant kiekvieno testo yra tas lapelis ir tos metrikos, tai kažkaip po tokios metrikos turės atsidurti ir galutinių vartotojų, na, jiems prieš akis, kad, va, tarkim, jūs esat vertinamas kaip labai rizikingas žmogus ir šios sistemos, tarkim, tikslumas yra 90%, ten jautrumas yra 95%. Iš esmės, tai yra vienas klausimas, teisinis, kai mes kalbame apie dirbtinį intelektą, iš kurio po to šakojasi visi kiti klausimai. Tas klausimas yra toksai, ar dirbtinis intelektas yra kažkas atskiro nuo žmogaus, kuris jį baudo ir sukūrė, ar nėra atskiro. O išsišakojantis klausimai yra tokie, pavyzdžiui, atsakomybė. Jeigu dirbtinis intelektas kažką padarė, kas už tai atsako? Na, toks labai klasikinis, chrestomatinis pavyzdys, pavyzdžiui, važiuoja automobilis, kurį pilnai baudo dirbtinis intelektas. Ir dirbtinio intelekto sistema nusprendė pasukti ir įsirėžti į tvorą tam, kad išvengtų susidūrimo su priekyje važiuojančiu automobiliu. Kyla klausimas, kas kaltas dėl to, ar ne? Ar kaltas dirbtinis intelektas, kad jisai priėmė tą sprendimą? Ar kaltas jo kūrėjas, ar kaltas tas žmogus, kuris sėdėjo mašiną ir laiku neperėmė vairavimą? Ar dirbtinis intelektas pats gali nuspręsti ir pats gali pasirinkti, ar užmušti 2 žmonės, ar užmušti 1 žmogų, ar ne? Iš viso gal toks klausimas atrodo absurdiškas, bet iš esmės suredukavosi iki tokių trumpų klausimų, tai yra atsakomybės klausimas. Reglamentas tiesiogiai paveiktų beveik 500 milijardų europiečių, taip pat ir kita šalis. Iššūkiai dėl jo susitarimo pabrėžia ir Europos įstatymų leidėjai. We have to find, as I mentioned before, we have to find the right balance between caution and economical and technological development. We are dealing with an issue that is quite important for our future and economical future and economical development and even for our capacity to compete throughout the world, because
all regions in the world are trying to develop artificial intelligence and are investing a lot of money in develop artificial intelligence. So we need clear rules that encompass all the phenomena of artificial intelligence and grants to people that the fundamental rights are respected. We are going to be the first in the world, and we'll try to make a European compass that will be the same for the rest of the world. This is called sometimes the Brussels effect. We are a superpower in the world in regulation, and we have to take advantage of this. Reglamento pasiūlymas pateiktas šiemet, tai tikėtis, kad mes turėsim reglamentą, o ypač tokiu sudėtingų klausimų anksčiau negu kokiais 24 metais, na, aš nemanau, kad bus. Nes iš tikrųjų ir valstybės narės turės daug pasiūlymų, ir Europos parlamentas turės savų pastabų. Tikiuosi, kad 24-ais. Labai gali būti, kad iki to laiko jisai nemažai pasikeis. O dabar kiekvienas esame laisvas ne tik apmastyti, bet ir teikti pasiūlymus, kaip norėtume gyventi pasaulyje, kuriame dirbtinio intelekto ir jo priimamų sprendimų tik tai daugės. Bent jau aš asmeniškai tai visą laiką sakau, kad jau geriau mažiau dirbtinio intelekto ir mažiau sekimo, negu atvirkščiai. Tas, kad jeigu man reiktų rinktis, tai aš turbūt pasirinkčiau tą tokią labiau luditinę pusę, kad mažiau technologijų ir mažiau sekimo ir mažiau valstybės kontrolės, negu ta rizika 1984 scenarijos. Ar ne? Aišku, mes kažkur per vidurį turbūt susitiksime, bet na, nei kinietiškas modelis, nei amerikoniškas to masinio sekimo modelis man asmeniškai nevertas to, kad man Netflix'as pasiūlo man patinkančius filmus. Man labiausiai kelia baimę, tai dirbtinis intelektas, kuris gyvena mūsų telefonuose ir mūsų telefono aplikacijose, nes na, mes galbūt nenorime to pripažinti, bet mes tikrai daug laiko tenais praleidžiam. Ir mūsų, kaip mes matom pasaulį, su kokiais mes žmonėm bendraujam ir iššaukti pyktį arba džiugesi, tai na, dirbtinis intelektas dabar gali turbūt lengviau negu bet kada. Nes ten yra tyrimai, kad vidutiniškai telefonuose, socialinėse erdvėse mes praleidžiam 5 valandas per dieną, galbūt dar daugiau. Tai vat, visą tą laiką mus tiesiog supa dirbtinio intelekto sprendimai ir į tam tikrą pusę taip galbūt nelabai pastebimai vis stumia. Pakeičia, sakykime, Facebook'as tam tikras svirtelę ir mes nuo tos dienos esam pušinami į tam tikrą, tarkim, na nežinau, anti-imigrantų ten grupę. Ir jau žiūrėk, po pusės metų, nors niekas mūsų fizinėje aplinkoje nepasikeitė, bet vieno to skrolinimo ir skaitimo, mes jau tampam mažiau na, tolerantiški ir norim prisidėti prie tų visų, na nežinau, užkardų statymų keliuose ir panašiai. Šiek tiek galbūt netaip matomi dirbtinio intelekto sprendimai, kurie gyvena mūsų aplikacijoje, vat, jie mane labiau gazina. Nes kad dirbtinis intelektas įlystų į siurblius arba įgautų roboto formą, tai čia reikia čia atskira tema, bet čia dar toli, manau, kad dar toli žmoniai, dar reikia įsispręsti tokius paprastus dalykus.